Taigi šiandien aš jums papasakosiu, kaip mes galime labai paprastai išmokti, susidraugauti su savo vidiniu drambliu. Naudosimės ranka arba 5 pirštų metodu. Pirmasis pirštukas, pats pirmasis, bus atpažink emociją. Tai kaip mes ir darėm, ar ne? Sustok, pagalvok. Kaip aš jaučiuosi, galbūt kokia spalva tai būtų, kokia muzika groja mano viduje. O galbūt koks gamtos peizažas ten yra, ar ten lyja lietus, ar ten šviečia saulė, o gal ten audra. Antrasis žingsnelis – supras. Tai štai mes ir bandom tą padaryti. Suprasti, kas vyksta mano viduje. Kas vyksta, galbūt ką aš jaučiu savo kūne. Gal man kažkur tai skauda, gal kažkur drepa. Tai štai čia vis dar aš suprantu, kas vyksta su manimi. Mano viduje, su mano vidiniu drambliu. Trečiasis – įvardink. Ir įvardink tai jau būtų kokią konkrečią emociją arba kelias emocijas aš išgyvenu šiuo metu. Pabandyti surasti jų, tuos emocijų pavadinimus žodelius. Ketvirtasis – išreikšk. Tai reiškia, jau išreišk tą emociją, išgyvenk ją. Ir penktasis – reguliuok. Na, visi mes iš tikrųjų suklystam. Ir jūs vaikai, ir mes suaugę, ir tėvai, ir mokytojai būnam kartais pikti ir pasielgiam ne taip, kaip norėtumėm. Arba labai liūdni ir galbūt įskaudinam kitą. Bet visada, visada mes galime pasikeisti, jeigu to norėsime. Ir galime, tikrai galingas įrankis yra ateiti ir apakalbėti, jeigu jūs galvot, kad įskaudinat kitą, apie tai atsiprašyti kito žmogaus nuo širdžiai. Ir štai, jūs jau reguliuosite savo emocijas.